Sveiki. Jūsų dėmesį antradienio kovo 26-osios Raseinių krašto televizijos žinias. Ir dabar trumpai, kokius reportažus mes jums paruošėme šiam kartui. Šiandien Raseinių šaltinio pagrindinėje mokykloje neįlinis įvykis. Būtent čia surengta 62-oji Respublikinė matematikos olimpiada. Per praėjusią savaitę Raseinių rajone užpulti net du taksi vairuotojai. Ne tik žiema nenori niekur trauktis, bet ir įvairios peršalimo lygos. Raseinių šaltinio pagrindiniai mokyklai teko didžiulė garbė. Šiandieną į šią mokymo įstaigą susirinko viso šalies jaunieji matematikai į 62-ąją olimpiadą. 62-oji Lietuvos mokinių matematikos olimpiada prasidėjo Raseinių meno mokyklos mokytojų, mokinės ir šokėjų pasirodymu, atliekant Maironio žodžiais parašytą kūrinį už Raseinių ant dubysos. Šaltinio pagrindinės mokyklos direktorė pasveikino atvykusius svečius, iškart pabrėždama, jog šiandien jie visi vieši būtent šio poeto Dainiaus gimtinėje. Mūsų mokykloje. Aš jūs labai visus sveikinu čia susirinkusius. Ir labai malonu, kad jūs atvykote ne tik tai į mūsų mokyklą, jūs taip pat turėsite galimybę apsilankyti šiomis dienomis ir Lietuvos poeto žemėje, Maironio žemėje. Kai kalbi apie matematiką, yra tokių dalykų matematikoje, kurie visam laikui yra susieti su garsiu akademiku, mokslininku, matematiku Jonu Kubiliumi, kuris mokėsi čia Raseiniuose, baigė vieną iš gimnazijų, svajojo tapti matematiku ir studijuoti Vilniaus universitete. Akademikas labai rūpinosi tais mokiniais, kuriems buvo įdomi matematika, ugdė jų kūrybiškumą. Ir iš tiesų šiandien taip prasminga, kad Lietuvos matematikos olimpiada vyksta būtent Raseiniuose. Aš tikiuosi, kad per šitas dienas jūs turėsite galimybę susipažinti su mūsų krašto, mažo Lietuvos miestelio Raseinių krašto kultūros paveldu, pamatyti pačias žymiausias vietas. Be jokios abejonės mokiniai čia sutiks savo senus, gerus, mokyklos pažįstamus, susipažinti su naujais. Na ir belieka jums palinkėti labai gerų įspūdžių, ne tik apie mūsų mokyklą, apie mūsų kraštą. Ir kas svarbiausia, šiandien didžiulės sėkmės jūsų darbe. Visus dalyvus sveikino ir sėkmės linkėjo rajono meras, administracijos direktorė, bei šio konkurso vertinimo komisijos pirmininkas. Man kaip merui be galo džiugu, kad šita 60-oji olimpiada vyksta mūsų mieste, mūsų gražioje pagrindinėje mokykloje, kuri nesenai buvo dar vidurinė. Tikrai mokiniam galiu pasakyti, kad komisija turi. Tikrai tvirta. Jaunieji matematikai, didžiai gerbiami matematikos mokytojai, profesoriai, na tiesiog šitokia komanda su jumis, aš tiesiog žaviuosi, kokia pagarba jums, mėly jaunieji matematikai. Aš galvočiau, kad man didelė garbė jūs pasveikinti, todėl kad aš esu fizikos ir astronomijos mokytoja buvusi, o fizika, astronomija, tai matematikas, na, žinokit, daugiau, mažiau negu nulis, turiu pasakyti daugiau. Taigi, mano misija šiandien jums visiems palinkėti gerų rezultatų komisijos nariams, profesoriams, habilituotojams, daktarams, energijos, ištvermės ir atidumo taisant šitų jaunų, gražių, jaunųjų matematikų darbus. Tad dar kartą jums nuoširdžiai linkiu, kad jūs puikiai praleistumėte laiką Raseiniuose, žinoma, pirmiausia atlikę tą pagrindinį darbą, kad išsipildytų jūsų visų lūkesčiai, kuo geriausios sėkmės, kuo geriausių valandų šitame krašte, Maironio dainuotame krašte. Tad dar kartą linkiu, kuo geriausios jums sėkmės. Sveikinu visus patekus. Skirtingais būdais patekot, vieni dažiau nemažai darbų tampydami, kiti per aukštųjų mokyklų konkursus. Viską galite užmiršti dabar, viskas prasideda iš pradžių, nuo nulio. Visi esat lygus kol kas. Na, pora formalių dalykų dabar. Šiemet tokia susiklostė situacija, kad olimpiadai dalyvauja mano dukra, devintokė, tai devintų, dešimtų klasių, jeigu iškils kokią konfliktinę situaciją, ar ką tai
Vyriausių paskirimas buvęs pirmininkas ilgametis Juozas Mačys. Nu, aš jau tvarkysiu vyresnės klasės. Nu, lygiai taip pat turime komisijos narį Liną Klimavičių, kurio brolis vienuoliktokas. Linas tikrins 9-10 klasių. Kitais metais dar daugiau turėsim. Bus matyti Romualdo Kašubos anūkas, kuris daugybę olimpiadų laimė iš eilės jau. Dabar formalūs dalykai, ko galima, ko negalima naudotis olimpiadai. Nu, kadangi dauguma čia dalyvavę žinot jau, bet nu, daugiau kaip trečdalis yra naujokų, kurie visiškai žali. Na, įsivaizduoja, kad čia galima daryti, ko ne. Skaičiokliais naudotis negalima, telefonais negalima. Uždaviniai visi vertinami vienodai, pusėtinis taškus. Darbas nevertinamas kaip vientisas darbas, tikrinami atskiri uždaviniai. Už kiekvieną uždavinį galima gauti nuo 0 iki 7 taškų. Jeigu už bent vieną gausit 7 taškus, bus pagyrimo raštas. Bus apeliacija rytoj, galėsit pasiginčyti, bet prieš apeliaciją bus paaiškinta, kiek už ką taškų duota. Ten, nu, retai kada pas mus būna, kad ten daugiau kaip taškas ar du gal pasikeičia. Bet būna visko. Dabar uždaviniai tokie, nu, mano supratimu, tai šiemet panašaus sunkumo kaip ir pernai, bet kažkaip šiemet susiklosti tokią situaciją, kad važiavome autobuse, buvo mokinių, tai negalėjau padalinti užduočių, tai padalinau užduotis tik tai prieš valandą, nu, kol kas komisijos nariams sunkiai sekasi, šaudo pro šalį vienu žodžiu, bet mokiniai tikiuosi susitvarkys, bent kai kurie. Pernai buvo du mokiniai surinkę maksimumą, po 28 taškus, manau šiemet bus nedaugiau kaip du. Nu, bet pernai buvo daug ir po nulį gavusių. Tai linkėčiau, kad čia tų nulių daug nebūtų. Direktoriai ir kiti kalbėtojai linki sėkmės. Nu, olimpiadininkai žino, kad čia jokia sėkmė nepadės, jeigu nebus didelio darbo prieš tai, daug treniruočių, jokia sėkmė nepadės. Tai, kad kam jau smarkiai nepasiseks ir norit pasirodyti gerai, tai reikia metus padirbėti, išspręsti apie 1000 uždavinių, tada bus viskas daug lengviau. Po visų palinkėjimų ir muzikinių kūrinių, mokiniai išėjo spręsti sudėtingų matematikos uždavinių. O kaip sekėsi, galės sužinoti jau rytoj, kol jų darbus vertins iš iškiliausių matematikos profesorių, docentų ir mokytojų ekspertų sudaryta komisija. Iškart po konkurso mokiniai turėjo galimybę sudalyvauti ekskursijoje ir aplankyti Raseinių krašto įžymiausias vietas. Į visą šalį plūstelėjo antroji ūminių viršutinių ir apatinių kvepavimo takų infekcijų susirgimų banga. Raseinių ligoninės vaikų ligų skyriuje mažųjų ligoniukų dėja nemažėja. Tarp vaikų ligų skyriuje šiuo metu esančių pacientų vaikų gripo atveju neužfiksuota. Tačiau dauguma iš jų serga ūminėmis viršutinių ir apatinių kvepavimo takų infekcijomis. Kai kurie iš pacientų netaip ir seniai išleisti namo, tačiau įvykus komplikacijoms ir vėl tenka gydytis ligoninės palatoje. Iš tiesų tai tikrai taip, mes ir patys žinokit, labai laukiam, kad ta banga kaip ir nuslūktų, bet kaip ir prasidėjo nuo gruodžio mėnesio, taip iš ties išlieka labai aukšta sergamumo banga, jeigu vasario ir sausio mėnesį vyravo grinai viršutinių kvėpavimo takų infekcijos, gripo atvejai, tai dabar jau vat, nuo kovo mėnesio pradžios daugiau ir apatinių kvėpavimo takų lygos, tai plaučių uždegimai, obstrukciniai bronchitai. Ir tos pačios viršutinių kvėpavimo takų infekcijos, bet kurios eina gan vangiai ir vaikai labai nu, susirgimai recidyvuoja, nespėja pasveikti ir vėl atsinaujina liga. Kažkaip imunitetas turbūt labai silpsta ir tiesiog prasideda naujos infekcijos ir kitos infekcijos, ir žarnyno infekcijos, ir tikrai susirgimai labai įvairūs. Ir tie, kad kiek žinom, kiek tenka bendrauti su kolegom ir iš Kauno apskrities, ir iš kitų ligoninių, ir pas mus atvažiuoja gydytojai dirbti budėjimais, kurie dirba kitose ligoninėse, tai kiek žinom, net ir vat, Klaipėdos ligoninėje lygiai ta pati situacija, tikrai daug ir ambulatorinių ligoninių, ir vaikų ligų skiriai perpildyti, kaip mūsų ir administracija pažymėjo, šiaip rajone vaikų mažėja, o ligonių daugėja. Nepaisant to, kad tikrai daug ir išvykę į ūsinį ir pačių vaikų skaičius rajone mažesnis, bet paskutiniais metais ir ypač šiemet sergamumas ypatingai padidėjęs. Jeigu oficialiai mūsų ligonės vaikų ligų skyriuje yra 16 lovų, tai noriu pasakyti, kad vidutiniškai į dieną sausio mėnesį gulėjo 16 ligonių, vasarį 19, kova 18 ir skyriaus personalui tikrai didelis krūvis, todėl kad dirba
pavyzdžiui, ir naktį vieną seselį, tik vieną slaugytoją, tik tai, bet stengiamės kiek įmanoma ir iš tiesų sunku, kadangi negali visų vaikų stacionarizuoti, tam, kad užtikrinti tikrai geresnę diagnostiką ir galbūt greitesnę pagalbą, bet norim paprašyti ir šeimos gydytojų, kad tikrai daugiau kažkaip dėmesio skirti vaikam ambulatoriškai stengtis gydyti. Nu vis tiek laukiam, kad galbūt tas sergamumas sumažės, bet paskutiniu metu jau lyg tai vieną dieną atsikvėpiam, daugiau išleidžiam, bet kitą dieną vėl skyrius pilnas. Net ir nežinau, ir sunkios eigos tikrai labai labai greita ligos eiga, pavyzdžiui, plaučių uždegimo, tiesiog atrodo vaikas sveikas ir staiga vėl sukaršiuoja ir dienos bėgiai jau uždegiminiai rodikliai aukšti ir diagnozuojama rentgenologiškai plaučių uždegimai. Ar daug tokių, sakykite, jau tų pačių pacientų su būtent komplikacijomis? Yra, tikrai yra. Yra. Net ir nežinau, kiek čia pasakyti, kaip daug ne, bet gal jeigu lyginant su kitais vasaros mėnesiais, tai tikrai didesnis procentas pacientų grįžta. Pasak vedėjos, visų prevencinių priemonių laikytis reikia. Net jeigu jau manote, kad persirgote ar visiškai pasveikote. Visgi virusas niekur trauktis nenori, o susikomplikavus lygai gali kilti labai rimtų sveikatos problemų. Oi, nežinau, žinau, kad tikrai sunku net ir kažką pasakyti. Aišku, tas pats sveikas gyvenimo būdas, vengimas kontaktų su sergančiais, vengimas aplamai didelių žmonių susibūrimų, tas ir papildų, kuriuos rekomenduoja gydytojai naudojimas. Ir ko gero būna tokiu atveju, kad neįmanoma tiesiog išvengti. Priklauso nuo imuniteto ligos, ir ne nuo ligos imuniteto, nuo žmogaus, nuo organizmo imuniteto. Ir ko gero vienas yra sparus, o kitas tiesiog imlus viskam. Juk kai pagalvoji, tas vaikas gyvena ne vienas, neizoliuotas, gyvena šeimoje ir kiti nesirga, jis serga ir viskas. Ir sunku pasakyti. Tikrai pagaliau gydosi daug vaikų skyriuje ir tikrai ne visi grįžta. Tai čia labai sudėtinga situacija. Iš tiesų net nežinau, kaip ir padėti, bet tiesiog visi dabar mokam apie tą sveiką gyvenimo būdą, žinom, kaip gyventi, kaip valgyti, maitintis, grūdintis ir stengtis laikytis tų nurodymų, kad būti kiek įmanoma sveikam, o po to bendradarbiauti su savo šeimos gydytoju. Vienu žodžiu, iš tiesų, ką dar rekomenduočiau, skiepus, pavyzdžiui, skiepus prieš gripą, skiepus prieš erkinį encefalitą, nuo pneumokokinė vakcina tiem vaikam labiau sergantiem, kad bent ir taip apsisaugoti, tai jau tikrai yra specifinė profilaktika, kuri daugiausia duoda tikimybės, kad nesusirgti šitom tokiom sunkiom infekcijom. Vaikų ligų skyriaus vedėja teigia, kad didelė problema yra ta, jog esant tokiam dideliam sergamumui, vietų ligoninės palatose netgi kartais pritrūksta. Tai tikrai sprendžiam ir tas problemas ir sulaukiam tikrai palaikymų ir iš administracijos ir pradeda. Šiuo momentu yra skyriuje 3 papildomos lovos, kur dar vienu žodžiu padeda, atrodo, nelabai daug, bet iš tiesų pagal žmonių, pagal gyventojų skaičių rajone yra nustatytas tam tikras lovų skaičius ir mes negalim iš tiesų, kai yra sergamumas, kažkiek ten dasistatyti, prasiplėsti, vis tiek turim kažkaip verstis ir šiemet kažkaip va, taip šiaip ne taip sukamės, bet vis tiek yra ribotos galimybės, mes negalim ten, pavyzdžiui, užgrobti pusę ligoninės tam, kad padėti visiems, nes sergamumas yra ir kituose, ir suaugusių lygiai taip pat daug, žinokit, serga. Ne vien vaikai serga ir suaugę, terapinis skyrius taip pat pilnas. Per praėjusią savaitę Raseinių policijos komisariatas pradėjo 24 ikiteisminius tyrimus, iš kurių didžioji dalis vėlgi vagystės. Per savaitę padarytų vagysčių skaičius mūsų rajone daugmaž išlieka stabilus. Tenka apgailestauti, jog šių atvejų skaičius nemažėja. Per praėjusią savaitę užregistruotos 9 vagystės, už kurių net 3 galimai yra įvykdytos tų pačių asmenų toje pačioje gyvenvietėje. Smurto artimoje aplinkoje atvejų skaičius taip pat dėja išlieka beveik nepakitęs. Per praėjusią savaitę tokių pažeidimų užregistruota net 7. Dar mūsų rajone užfiksuoti 2 užpuolimo atvejai, kuomet nukentėjo pas klientus važiavę taksi vairuotojai. Praėjusią savaitę pradėjome 24 ikiteisminius tyrimus, iš jų 9 ikiteisminiai tyrimai pradėti dėl įvairių vagysčių, 7 ikiteisminiai tyrimai pradėti dėl smurto artimoje aplinkoje, 2 ikiteisminiai tyrimai pradėti dėl viešosios tvarkos pažeidimų, 1 ikiteisminis tyrimas dėl eismo įvykio, kurio metu nukentėjo pėsčioji nepilnametė, nukentėjusi prieš Mančių kaime.
Taip pat vienas iki teisminis tyrimas dėl sukčiavimo, dar vienas iki teisminis tyrimas dėl smurto artimoje aplinkoje. Tokia būtų savaitė. Tyrint nusikalstamos veikas, nustatyta, kad 3 iki teisminiai tyrimai pradėti dėl vagysčių iš garažų Ilgižių trečiajame kaime. Tai tikėtina, kad tas vagystės įvykdė tie patys asmenys, kadangi pranešimai visi gauti vieną dieną apie visas 3 nusikalstamas veikas ir braižas ir pagrobti daiktai rodo į tai, kad padarė viena grupė asmenų šitas vagystės iš garažų. Taip pat viešosios tvarkos pažeidimai galbūt kažkiek tokie įdomesni yra, nes šių nusikaltimų metu nukentėjo taksistai, tiesa skirtingų taksi firmų, bet nukentėjo taksistai, užpuolė jos vienokie ar kitokie klientai. Tai vat, yra sumušti taksistai, būtent klientų. Ne iki teisminį tyrimų, administracinių bylų buvo pradėta prevencijos poskyrėje 20 administracinių bylų. Iš jų viena byla dėl nelegalios apyvartos kuro, dizelinio kuro, išimta 2386 litrai dizelinio kuro. Taip pat 2 medžiagos pradėtos dėl nelegalaus laikymo cigarečių su rusiškomis ir baltarusiškomis banderolėmis, išimta 564 pakeliai cigarečių. Taip pat 2 administracinės bylos pradėtos dėl naminės degtinės laikymo ir išimtas litras naminės degtinės. Patrulių būrys nustatė 15 administracinių teisės pažeidimų susijusių su viešosios tvarkos pažeidimais. Tai kaip įprasta dažniausiai nustatoma būtent neblaivus asmenys viešoje vietoje. Taip pat nustatė 56 kelių eismo taisyklių pažeidimus, iš kurių vienas pažeidimas yra susijęs su transporto priemonės vairavimu esant neblaiviam. Rajono savivaldybės administracijoje atsiradus jaunimo reikalų specialistui pradėtos išsamiau spręsti jaunimo problemas. Šiandien savivaldybės administracijos salėje vyko mokymai jaunimui ir nevyriausybinių bei biudžetinių įstaigų atstovams, kuriuos vedė Žydrūnas Šipka, projekto ekspertas iš Nacionalinės plėtros instituto. Mokymų susitikimų tikslas jaunimo amžiaus grupė nuo 14 iki 29 metų, problemų sprendimo planų sudarimas visose 60 savivaldybių. Tam jau pritarė beveik visos savivaldybės. Iš to turėtų gimti vienas nacionalinis planas, kurį patvirtintų pati vyriausybė. Tai numatoma atlikti iki šių metų kovo vidurio. Savivaldybių lygmenių planai yra numatomi 3 metų laikotarpiui, o nacionalinis planas, manoma, bus sudarytas 6 metams. Šiandien susitikimo metu su mūsų rajono jaunuomenės lyderiais ekspertas kalbėjo apie jaunimo problemų sprendimo stebėseną ir kontrolę. Kalbėta apie galimybę koreguoti ir redaguoti jau pernai mūsų rajono politikų patvirtintą jaunimo veiklos planą artimiausiems 2 metams. Beje, mūsų savivaldybės politikai jaunimo iniciatyvoms pritarė vieni iš pirmųjų Lietuvoje. Šios dienos seminaro tikslas yra supažindinti Raseinių rajono jaunimą ir tas, kas dirba su jaunimu, su jaunimo problemų sprendimo Raseinių rajono savivaldybėje, kaip vertinimo kriterijus, kaip turi būti įgyvenimas priemonių planas, kaip jį turėtume stebėti, žiūrėti, ar priemonės yra įgyvendinamos. Kalbant apie problemas, su kokiomis jomis susiduria mūsų krašto jaunuoliai? Gal reikėtų labai kategorizuoti, iš tikrųjų priklauso nuo jaunimo, koks tai yra jaunimo amžius, bet jeigu kalbant apie mokyklinį jaunimą, tai daugiau mažiau yra užimtumo problema, su vyresniais yra ta pati užimtumo problema, bet tada daugiau yra ir socializacijos problema, tai iš tikrųjų problemos yra skirtingos. Ar realiai, sakykime, tas jaunimo suaktyvėjimas gali duoti kažkokių tai teigiamų realių rezultatų? Turiu mintyje, sakykime, galbūt paskatinti rajono politikus, priimti sprendimus, suteikti galimybę jaunam žmogui, kažkur labai gražiai leisti laiką. Na, aš turiu mintyje tai, kad mūsų krašte nėra, ypač mieste, ko gero, nėra daug kur leisti to savo laisvo laiko kultūringai. Čia apie infrastruktūrinius objektus, ką klausimą, tai iš tikrųjų galbūt nedaug
jaunimo iniciatyva buvo dėl kalbamės tiek ir apie parko jau jaunimo atsirado tokia idėja ir mes vis dar aktyviai bandome kalbėti apie atvirą jaunimo centrą ir kol kas yra derybos, bet iš tikrųjų yra tokia galimybė, kad galbūt šiais metais turėsim ir atvirą jaunimo centrą, bet tai yra dar kol kas derybų lygyje, bet prie to nemažai prisideda ir pats jaunimas, kuris išreiškia tam norą, suaktyvėjimas yra. O kas tai būtų? Atvira jaunimo erdvė tai yra tiesiog erdvė, į kurią ateina jaunuoliai praleisti savo saugiai laisvalaikį. Tai yra daugiau orientuota į tie, kurie nepriklauso kažkokiai organizacijai, kurie nėra labai aktyvus, bet tiesiog kurie dažniausiai matome, kad jie gatvėse vaikšto į tokio jaunimo orientuotą, kad jis tiesiog turiningai išmoktų praleisti laisvalaikį. O tai kas būtų, tai kažkokia vieša erdvė mieste, tai kažkoks tai pastatas, kokia forma? Tai yra, iš esmės turėtų būti viena patalpa didesnė ir viena patalpa mažesnė, tai iš esmės reikia dviejų patalpų, į kurią galėtų rengtis laisvai jaunimas ir kuris turėtų atskirą įimą, kad tai nebūtų kažkokios institucijos viduje. Tai tokie du pagrindiniai kriterijai yra ir dar aiškios svarbus kriterijus yra, kad būtų žmogus, kuris su jais dirbtų. O kas, sakykime, iš mūsų jaunimo organizacijų ypatingai yra aktyvus sprendžiant problemas susijusias su jaunimo užimtumu? Gal dabar man taip lengviausia vertinti, kad tai yra būtent apskritojo stalo nariai, kurie iš tikrųjų labai aktyviai įsilieja į visą veiklą, nes organizacijas yra sunku įvertinti, nes dažnai pasitaiko, kad vienas jaunuolis priklauso ne vienai organizacijai, tai pasavinti jam vienai organizacijai man būtų pernelyg kažkaip sunku ir manau, kad kiltų konfliktas. Iš tikrųjų, tie, kas apskritojo stalo nariai iš tikrųjų yra kol kas aktyviausi. Tai tiek naujienų šio vakaro žiniose. Dėkoju už jūsų dėmesį ir susitiksime rytoj tuo pačiu metu.